Labas vakaras, ačiū už sveikinimą. Patekosiu pirmiausia abiejų komandų gerbėjim. Kaip visada su Jonava smagu žaist. Miestai vienas šalia kito. Žiūrovai atvažiuoja ir iš Jonavos. Ir dėl to smagu, ir tada šiek tiek išjudina mūsų sirgalius. Tai smagu, tai padėka abiejų komandų fanam. Gražiai sutarė, gražiai palaiko. O apie rungtynės, tai dvi skirtingos pusės, pirma ir antra. Pirmoji mes dar buvom kažkokie, tai gal praeitose rungtynėse su Mažeikiais, galvojom, kad bus lengviau. O su Jonava visą sezoną, šį kiek jau žaidėm ir draugišką žaidėm, ir LKL, ir KMT jau vienas buvom žaidę. Pakankamai neparankimum komanda ir šiandien tie du keliniai tokie slogus. Kažkaip trečiam kelinį liktai pasibūdinom, tada vėl keletą klaidų, vėl nubaudžia, bet viskas gerai, kas gerai baigėsi, gale tie atradom tos taiklius metimus, turim pripažinti, kad įspūdingai metė Jonava pirmoji pusė 10-7, iš 10-7 tritaškius pataikė, antroji pusė tik vieną berods pataikė, tai iš 10, tai ir šitas leido lengviau kvepuoti, nes tų metimų jie susikūrė ir antroji pusė. Kaip tik ir norėjau klausti, čia kažkiek ir jūsų akimis, ar sakykime, komandos gynyba suintensyvėjo ir pagerėjo, kad tie metimai mažiau sukrito, ar kažkiek, nu turbūt kažkiek ir sėkmės ir to? Ne, aš manau, kad ir sėkmė yra, nu, vėlgi jie neišsimetė daug, jeigu imsim tai paskutintą ataką, išsimetė du metimus, tai iki tol per 19 ir 40 sekundžių išsimetė 8 tritaškius, tai nebuvo, nu, kaip ir akcentas, kad neduodam laisvų metimų ir taip toliau, bet manau, pati energija, kai tave spaudžia, kai tave kažkiek tai išmušinėja iš derinių, tau yra sunkiau su tais metimais ir susikurti ir juos pataikyti. Tai pirmiausia, noriu žiūrėti savo komandos energiją trečiam rungtynių kelinį ir pagirti už tai, bet aišku ir sėkmė turi eiti koja į koją. Aišku, dvi skirtingos pusės ir Amitų Ebo, visų pirma, aišku, ir žaidė daugiau antroje pusėje, jau vėliau ir beveik be keitimų, bet aišku ir tiesiog jo šau trečiam kelinį, paskui lemia metimai ketvirtam, irgi kažkas konkretaus, kas padėjo atrakinti jo žaidimą antroje pusėje, ar labiau jo individualus. Atrakinėjom mes tuos žaidėjus įvairiais būdais ir gražiai ir piktai ir taip toliau, bet numira jo energija, jinai turi būti abiejose aikštelės pusėse ir antroji rungtynių pusėse buvo naudingas tiek polime, tiek gynyboj, pirmoji pusėje. Kaip ir visa komanda, neišskirčiau Amito, nu, mes paleidžiam 53 taškus, tai ne dėl Amito. Manau, kad visi mes ten turėjom, įdėjom nepakankamai pastangų, kad ir gynyboj, tai gerai, kad polimo lyderis diktuoja kažkokį tai ir gynyboj agresyvumą ir nuo to užsikrečia ir kiti žaidėjai ir per trečią kėlinį praleidom tik 13 taškų. Ir paskutinis klausimas dėl Nojaus Bukausko, kiek žiūrėjau, LKL buvo sužaidęs, sakykime, minutę šiame sezone, Citadelė KMT dar nebuvo, žengęs į aikštę. Čia žengė ir ne vieną kartą, kas turbūt irgi sufleruoja, kad ir jūs kažkiek patenkintas buvot jo pirmojo išėjimu, kai vertinat jaunuolio pasirodymą. Nojų gerai mes vertinam, Nojus, jis nežaidė iki tol ne dėl to, kad jisai ten nebuvo vertas ar išai, jis buvo traumuotas, jisai virš mėnesio laiko negalėjo sportuoti, grįžo tik praeitą savaitę. Tai mes džiaugiamės, mes norim iš Mato Vaitkaus, iš Nojaus, iš Nedo to agresyvumo, vat Nojus kaip išėjo, kaip uždiktavo irgi tą kamulio spaudimą, drąsiai žaidė polime, išprovokavo ten tų keletą pražangų, tai tikrai dėl vietinio jauno žaidėjo visada yra dvigubai smagiau. Manau, kad reikia pasveikinti Kėdainius. Jie šiandien buvo aikštelėje gyvesni, aštresni. Apgynė savo namų sienas, nedovanotinos 20 klaidų, tai buvo ir didžiausias skirtumas procentais ir kamuolių daugiau pasiėmėm, ir tritaškių geresnis procentas, ir dvitaškių prasti kamuoliai. Tas davė tikrai tas kelias atakas jiem ir tai buvo skirtumas. Be abejo, nepatiko galas man, turėdami kelias, likus ten 3-2 minutėm. Dar ekstra galėjom prasižengti, bet leidom bėgti. Nesusikūrėm gale rungtynių patogių metimų išsimesti. Tikrai buvo pora atakų neparuoštų, tai čia jau paliksim namų darbams. O šiaip negeros rungtynės, nepatiko man daugumai aspektų.
norėtųsi iš komandos atsako sekančiam rungtynėm. Trenerį teko girdėti per vieną iš minutės pertraukėlių transliacijoje, kad tu turėjote, sakykime, specifines taisyklės, turbūt verčiant iš kalbos, ne, tai taisyklės gynyboje prieš Amitą Ebo ir Josefą Žirarą. Nežinau, kiek galite to atskleisti, bet apskritai, aišku, Ebo buvo pristabdytas ar sustabdytas pirmoje pusėje ir tuomet paleistas berods trečiame kelnyje, kai 10 iš eilės pelnė taškų. Kas pavyko, kas nepavyko, koks buvo planas, sakau, kiek galite atskleisti? Amitas Ebo yra labai individualiai stiprus žaidėjas, gali nulemti pergalės, tai gale rungtynių dengia geriausias, kas jį supranta, kaip reikia dengti ir nepaslaptis, jisai vieną pusę geriau vežės, tai truputį siuntėm į silpną ranką, bet vis tiek gale rungtynių jisai parodė savo klasę, turbūt dėl to jis šitoj komandoje. Buvo, aišku, daug ir tų diskutuotinų sprendimų ten ir techninės, po kurio buvo pakeistas teisėjų sprendimas, bet man gal įdomiau ir žinau, kad nelabai gali teisėjus komentuoti, bet nežinau, mačiau, buvo kažkiek protestų tiek iš berods Zotovo pusės, tiek gal iš trenerių štabų po paskutinės atakos. Kas ten, sakykime, jūsų akimis buvo? Jūs uždavėt man klausimą, į kurį, jeigu atsakysiu, iš šeimos biudžeto atiduosiu nemažai pinigų. Tai palieku spręsti teisėjams. Jie tikiuosi, kad jie tiek pat analizuoja, kiek mes kaip komanda analizuojam ir įdeda darbo prieš kiekvienas rungtynės. Aš palinkėsiu jiems, o aš teisėjų darbo tikrai negaliu komentuoti.